Taigi, turime čia tokią Mazdą. Ir čia laukia mūsų turbo projektėlis. Tai jinai anksčiau jau buvo užturbinta, bet paskui padaryta vėl atmosferikas. Ir dabar nusprendė savininkas padaryti rimtą turbo projektą, nu, žodžiu, kaltiniai viduriai, kad laikytų tvarkingai patikimai viską ir programuojamos kompas, nes prieš tai, man atrodo, ten kažkaip kitai buvo padaryta. Gal originalus buvo turbininis kompas įdėtas, nu žodžiu, esmė, kad dabar dėsim kompą, šalinsim visus dalykus, kurių nereikia, tokius dalykus kaip čia tuos kreikus ir panašiai. Kadangi dar kompo neturim, tai imsimės turbūt variklį, tai žodžiu išimsim, išardysim, susimatuosim visus išmatavimus, užsakyt trūkstamas dalis ir surink kaltinį variklį. Į tą laiką turėtų ateiti kompas ir provatkę, galima bus pasidaryti principi ir be variklio, nes vis tiek originali. Kiek turi ilgiai būti, iki ko ten davest, viskas yra aišku, tai tik tai kažkur kažkokį sensorių papildomą pasimti reiks. Ir kai kuriuos reiks tiesiog išmesti, tai kad mažiau laidų būtų ir panašiai. Pasižiūrėsim dar dabar, kas čia mašinoje sukrauto, kokios dalys, kad susipažintumėm ir pradėsim projektą. Ardomis pabiškį čia tą varikliuką ir žiūrim, kaip čia reiks padaryti skaičiuotuvą, nes čia nėra skaičiuotuvo velenų, yra tik ant velenėlio skreikas dalykai ten nuskaičiuoja nuo velenėlių. Nuo velenėlio skaičiuot yra nelabai gerai, nes gaunasi paklaida, taip diržą jisai tamposi ir velenų laipsniai gaunasi su paklaida, tai reiškia, kad vieną kartą anksčiau uždega, kitą kartą vėliau uždega ir ypač kai su turbo, tai yra pavojinga, nes gali detonuoti, tai žymiai geriau yra nuo velenų skaičiuot. Čia, kaip sakiau, kadangi nėra ant mietos, pavyzdžiui, šito variklio, nu, jisai ne visiškai identiškas, bet panašus labai, tai būna čia, galbūt galima būtų dėti aškyvą mietos, bet čia klausimas, šitą dalyką pasiliksim vėlesniam laikui, bet pažiūrėjau, kad čia galima pakankamai nesunkiai pamodinti. Aišku, reikės sudėti čia plasmasės visas viską ir kad įsitikinti, ar tikrai čia viskas gausis, bet principė, tai, nu, dedas šitą aškyvą čia, tai į tarpą, čia uždės skaičiuotuvą, nu, ta prasme, tą ratą dantytą ir paskui kažkur tai daviklį, kaip stabdė, to panašiai dariau, tik tai, kad ši čia, reiškia, jeigu uždėsim, tarkim, porą milimetrų tą ratą, tada šitą škyvas porą milimetrų išeis į lauk. Pagrindinė problema, kad dirželiai pasislenka, susiskersuoja ir tada cypaus ir, žodžiu, bus negerai. Tai variantas, koksai yra, čia nutekint, tai gaunasi, kad atsistato tas aukštis. Tai dar kitas variantas iš šitos pusės nutekint. Čia iš esmės tai mes susižiūrėsim tada jau, kai surinkinėsim variklį. Nes čia toksai gan paprastas modas. Žiūriu ir taip, kad čia man tie velinėliai kažkaip tai pagal mietkės originalės nesutampa. Nu, tiksliau, išmetimas sutampa, įsiurbimas ne. Iš pradžių galvojau, kad čia gal kažkaip stebuklingai netaip pastatytas tas degimas buvo. Bet dabar išsiaiškinau ir prisiminiau, kad liktai sakė klientas, kad čia įdėtas velinėlis yra dar vienas išmetimų. Tai jisai turbūt desnės yra fazijas ir, nu, toks upgrade'as tiesiog. Dar turim galvutę ir tuo originaliai turbininio variklio, pasižiūrėsim velenėlį kaip ten ir voštų spiroklis, tai tikrai turėtų būti kietesnis, tai gali būt, kad jas ir dėsim, bet, nu jo, reiks esmė, kad susižiūrėt geriausius velenukus ir visus dalykus, kad daugiausiai būtų lifto ir durationo. Žiūriu turbūt, kad tokia pati bus galvutė, šiaip gal net visas variklis toks pat, bet esmė, kad dabar žiūriu. Čia būna mietos iš priekio tos aušinimo planšas, o čia aklėje yra tai, kas daro relocation dalyką, tai galima tiesiog aklę iššaut, nereikia kažkokių dangtelių ten tai būna.
Taigi turime švaistiklius kaltinius, Manly firmos čia, kur darom tą variklį, renkam, tai žmogus nusipirkęs. O čia aš turiu į savo minėtą variklį, kur dėsiu Max Speeding Rodo. Nu, Starlet puikiai veikia tie Max Speeding Rodo, ten aišku, kad jie nėra patys pasaulyje tvirčiausiai ir panašiai, bet vis tiek jie atlieka funkciją, ten visokim launchom, viskam ten, bet kokiu atveju kažkas pirmiau suluš prieš juos. Nu, bent jau mano setupus, ne kažkokią raketą gaminant. Tai paėmus šiaip atrodo, tu už pirmas žvilgsnio labai panašus čia jie. Bet Max Speeding Rodo, nu, matosi, kad tikrai skirtingose vietose gaminto ir tas brėžinys ne tas pats panaudotas, kaip būna kai kurių, kad perki skirtingų gamintojų, ten ypač pigesnių, ir jie yra iš tikrųjų visiškai identiški, tik tai, kad perspaustas kitas yra kodas. Tai manau, kad yra tokių čia Max Speeding Rodo ir kitokių firmų tokių pačių, bet ši čia Manly darė savo brėžinį, savo dalyką. Žodžiu, dalykai, kurie yra tvirtesni, tai varžtai stipresni, nustoresni tiesiog abu 2000 serijos, bet tik tai, kad čia žymiai didesnis diametras. Tada čia yra tepimas kaip originalaus Max Speeding Rodo, iš viršaus piršto tepimas. Ir dar yra centre tokia išėmimas padarytas per patį centrą, kad tepalas galėtų aplinkui sklisti lengviau. Tai šitas paprastai nelabai būna kur originaliai mašinuose, tai čia upgrade'as jau yra neblogas. Čia tik tai Mazdoj padaryta irgi tie takai, bet jie biškai kitaip kryžmai ir šiaip, nu, gan retai sutinkama, kad čia dar kažkokį takai būna padaryti. Manly neturi tų takų, bet turi 2 taškus tepimų ir visai iš kitų vietų. Tai šiaip tai logiškai mąstant efektyviau turėtų būti, nes vis tiek taškus į viršų tepalas ir čia pritaškiai turėtų visai neblogai. Bet kokia atveju su piršto tepimu, nežinau, neatsimenu, kad būtų problema kažkokia, bet kokia atveju problema didesnė piršto diametras, kai jisai yra, nu, tiesiog per mažas ir lūžta. O toliau tai realiai taip panašūs jie čia yra, panašiai ir jie bus ir viskas čia labai panašu. Tai žodžiu, sėkmingai manau ir mes naudosim, šitį manau dar sėkmingiau naudosis. Dar stumoklius, kurie yra oversizes per 1,5 mm. Tai reiškia, reiks gilzės gerokai padidint, su oversize'u kartu šiek tiek didėja ir kubatūra. Stumokliai mažesnio suspaudimo, kaip matosi, šito deck height, o ne deck height, nu žodžiu, kubatūra pačio stumoklio viršaus. Čia aš nežinau, dabar čia parašyta ar ne. Nu žodžiu, čia suspaudimas kažkas 8 kablis kažkiek. Nes originaliai virš 9 turbūt ar apie 9. Žodžiu, esmė, kad čia sumažės suspaudimas kažkiek. Kad turbo aplikacija reiškia, galima bus daugiau pūst saugiai ir panašiai su benzu. Tai okei, viskas čia yra gerai, dabar matuosim veleną. Kiek ten išdilė, neišdilė. Kad žinotumėm, kokius indikus užsakyti. Velenas, kiek matau, nekaltinis čia. Tai štukos arklių nelaikys, bet pakankamai laikys. Žiūrim į velenus šito žodžio Mazda 323 ir Miatos. Jis 8 varikliai, čia plus minus tie patys, BP serija, čia tik tai šitas yra vanusinis, šitas yra paprastas. Iš esmės taip, nu, aš čia nieko nematau, bet garantuotai čia bus tie patys išmatavimai, čia jį paimi vieną išimį, kitą įdėdį ir viskas veikia. Tiesiog yra jie skirtingo liejimo. Tai ir kaip matau, yra šitas Miatos kaltinis, o šitas nekaltinis. Tai aišku, čia galios atžvilgiu, tai jie tas ir tas laiko, bet šitas rimtesnis. Dar vienas dalykas toksai, kad kaltinis skambesį turi skambesnį negu nekaltinis. Čia galim dar kartą patvirtinti arba paneigti tą faktą, nes su Starleto tai tas tikrai žinau, kad veikia. Na, net 30 irgi tą patį bandžiau irgi veikia, skirtumas garso yra. Tai tiesiog čia nekaltinis, o kaltinis turėtų skambėti labiau. Skamba? Dar galima skirti kaltinis ar ne iš castingo žymėjimų, tai, nu, ne žymėjimo, o tiesiog čia yra iškastintas tiesiog paprastuoju būdu.
supiltas metalas į formą ir tiesiog iš tos formos išimtas smėlio ten ir kažkas tokio. O šitas yra iš metalo gabalo išspausta forma, tai kai išspaudžiama yra ištrykšta ten tokie va dalykai ir jie turi būti nušlifuojami, tai čia matosi šlifavimo žymės. O kai yra iškastintas paprastu būdu, tai čia nėra šlifavimo, čia tiesiog nu, yra tas kažkoks platumas ale, bet čia ne tas, į ką reikia atkreipdėmėsi, reikia žiūrėti, ar čia yra šlifuota. Čia nėra šlifuota, tai reiškia paprastas jisai. Nu, čia tiksliau yra patvirtinimas, kad čia yra paprastas. Iš šitos pusės lygiai taip pat irgi matom, čia šlifuota yra, o čia nieko nėra, tik tai, kad nu, tiesiog kai buvo išlieta iš dviejų dalių sudėti du blokai, kurie, nu, reiškia, sudarė tą formą velenų. Išsiardėme galvutės, čia buvo variklio, kur mašina įdėtas, tai čia atmosferiko, o ši čia dar tiesiog jisai turėjo galvutę, kur turbininių originaliai. Tai čia yra tokie keli skirtumėliai, šiaip galvutės atrodytų kaip ir tas pats, plus minus viskas toje pačioje vietoje, viską galima svapinti, tik tai skiriasi čia matosi va, tas castingo tiesiog dalykas, kad nu, tiesiog skirtingi štampai. Dar įdomus dalykas, kad įsirbimo portai atmosferiko yra tolygiai eina portas, nu, platus, viskas jokių nieko čia nėra, o turbininio kažkodėl tai yra toks kaip nukreipimas, nežinau, čia kažkoks srautų dalykas, bet nėra turbūt baisiai geras performanso klausimų, bet jeigu neklystu, tai čia kolektoriui yra įsirbimo kolektorių, sklendės, kurios gali uždaryti atidaryti, kad žemuose sukiuose geriau važiuotų kažkas tokio. Tai žodžiu, bet kokiu atveju performanso klausimų eis, manau, ta galva. Tada dar skiriasi velenėliai, tai čia aišku vienas velenėlis įdėtas išmetimo, tiksliau sakant, jie abu yra išmetimo velenėliai su nu, tokiu pačiu liftu. Turbininiai velenėliai yra kažkodėl tai mažesnis liftas, kas šiek tiek nustebino. Ir liftas, ir durationas irgi panašu, kad biški mažesnis. Tai nežinau. Toliau turime šitų kumštelių klausimą kitokį. Čia yra kompensatoriai, jie, nu, hidrauliniai tiesiog tas tarpelis kompensuojasi automatiškai, o atmosferiko yra su šaibelim, kur nieks čia nesi, nu, ta prasme, šaibelį pasikeičia ir taip susireguliuoja tarpelis. Tai performanso klausimu vėlgi šitas variantas yra geriau. Nežinau, kaip čia kas kodėl, bet tiesiog, aišku, kai šitas dalykas veikia, tai jisai tiesiog veikia ir viskas būna gerai, bet liksim prie šito varianto su tom šaibom reguliuojamom, biškiai bus daugiau reikalų surinkti, sureguliuoti, bet vis tiek finale bus geriau. Toliau dar turim turbininio stipresnės vožtų spiroklės, kas yra visai, nu, jokios nuostabos, nes tiesiog kai pučiam mes variklį, tai kuo labiau pučiam, tuo daugiau šansų, kad pakeps voštuvai ir jeigu keram daugiau apsukų, tai vėlgi stipresnės spiroklės turbininio, tai jas, manau, tikrai ir naudosim. Na ir daugiau, kaip ir jokių skirtumų nėra. Tai tiesiog sukombinuosim geriausius variantus, tai galvutę, manau, vis tiek naudosim atmosferiko velenėlis, šitus irgi kombinuotus naudosim, šitus kumštelius irgi šitus paliekam, voštuvus irgi tos paliekam, nes irgi diametrai tokie patys, tai nebent šitie kažkokie geresni, bet dar pažiūrėsim, bet šiaip matau, tokie patys diametrai nėra labai yra prasmės ten jų keisti. Spiruoklis eina iš turbininio, na ir principė visa kita lieka atmosferiko.
įdomus faktas apie, nu, bent jau šito gamintojo disko stūmoklius kaltinius. Turėjau čia tokią situaciją, kur, nu, reiškia, nuvežiau čia pagal stūmoklį padaryt, išgręžt remontinės tas skylės. Persimatau paskui atsijėmęs tą bloką ir radau, kad man biškai per maži tarpai gaunasi tarp stūmoklio sienelių ir gilzės. Tai nuvežiau, sakau, čia biškai per mažą tarpą padaryt, nes aš prašiau tiksliai, kokio tarpo reikia, nu, pagal šito gamintojo specifikaciją. Tai jie ten pamatavo, tipo, sako, viskas čia gerai, bet esmė, kad jie matavo ties būtent piršto vieta, tą plotį stūmoklio. O jisai, kuo žemiau, tuo biškai išplatėja ir gaunasi, nu, esmė, kad jie tai visi nematuoja ir ten, žodžiu, vos ne ginčijosi, kad reiškia, aš čia negerai kažką matuoju. Tai, žodžiu, sakau, tiesiog padarykit pagal šitą diametrą apačios jono ir bus man ramu ir tiesiog ten padidino viskas, okei. Okay. Ir dabar, realiai, tik tai dabar skaitau čia, va, šito gamintojo vėlgi instrukciją, kaip jie čia rekomenduoja, ką daryt. Tai būtent jie įrašo, kad reikia matuoti plačiausią vietą, čia 1,3 colio nuo tepalinio žiedo apačios to griuvelio. Tai būtent, va, ties šita vieta reikia matuoti. Nu, čia, aišku, būtent šito gamintojo. Aš manau, kad ten kiti kitaip gal daro, bet aš irgi kažkodėl tai ties plačiausią vietą visada matuodavau. Nu, tipo, nes logiškiausia ties plačiausią vietą matuoti ir žiūrėti, ar telpa jisai gilzė. Šiaip ir googlinant radau, kad dauguma rašo, nu, tiesiog taip išmeta, kad matuojasi ties tą vietą. Aišku, čia yra ta darbinė labiausiai vieta, gal ties pirštu būtent, bet, nu, žodžiu. Išsiuntė mūsų žiedus, kad padarytų tarpinę pagal juos. Ir esmė, kad ta ploniausia medžiaga, nu, ploniausia tarpinis, tas, žodžiu, šablonas yra 1,2 mm, o originaliai čia buvo 0,75 mm tarpinį. Tai reiškia pastorės, tai reiškia pamažės suspaudimo laipsnis, nes tiesiog kamera padidės ten šiek tiek. Tai kad to nebūtų, nes mūsų stūmoklė ir taip yra sumažinto suspaudimo laipsnio. Ir nereikia jo bereikalo mažinti, nes tiesiog prarandom galę veltui. Kad atstatyti tą dalyką, tai šlifuosim galvutę dar kartą, biškį daugiau. Tiesiog 0,4 mm nušlifuosim ir viskas atsistos taip, kaip, nu, reiškia, stumoklį, kaip buvo. Ten kažkas 8,5, gal grubiai spaudimas, jeigu gerai atsimenu.